Ne, tai vis tiek sezonai pasibaigus turėjau poilsio, paskui kažkiek sportavau, nežinau, paskui paskambino treneris, paklausė, ar norėčiau, ar galėčiau prisijungti prie rezervinės rinktinės, tai net negalvojęs iškart pasakiau, kad atvažiuosiu ir tiek, ir džiaugiuosi, kad esu čia. Jo, tada turėjau progą, bet patyriau tokią mini traumelę, tai nusprendžiau nerizikuoti. O dabar tikiuosi, kad viskas bus gerai ir pavyks debiutuoti Lietuvos rinktinėje. Tai tikslai, tai nežinau, tai vis tiek norisi ir pasirodyti neblogai, sužaisti geras rungtynes, jas laimėti ir tiek. Mes už Lietuvą. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė pradeda pasiruošimą pasaulio čempionatui mačais Alytuje su Jordanija. Bilietus platina Kakava LT.